Šiandien lenktynių ekspertai žada labai įtemptą kovą, o taip tikrai startas jūsų nenuvils. Kova dėl pergalės prasideda dabar. Sveiki visi, naujai prisijungę prie mūsų. Pažiūrėsim, kaip šiandien seksis jūsų žaidimas. Puikus startas. Šios dienos žirgas favoritas yra numeris trečias. Pirmas bėga numeris trečias. Wow. Taip pat neatsilieka ir numeris ketvirtas. O, jūs tik taip pasižiūrėk. Aplenkęs visus dalyvius į pirmą vietą įsiveržė numeris šeštas. Labai atkakliai kovoja dalyviai. Pusė trasos, 500 metrų. Pirmieji bėga šeštas, dvyliktas ir trečias. Štai taip, negaliu patikėti. Į priekį smarkiai įsiveržė numeris trečias, aplenkęs numerius šeštas ir dvyliktą. Puiki kova, kokia nereali kova. Žiūrėkite, numeris dvyliktas vejasi numeris šeštą. 200 metrų iki finišo. Wow, nerealiai. 100 metrų iki finišo. Kuris iš dalyvių kirs pirmas finišo liniją? Ogi tai numeris šeštas. Taigi pirmą vietą laimi numeris šeštas. Antra vieta atitenka numeriui trečiam. Trečią vietą laimi numeris ketvirtas. Stulbinančiai gražus finišas, svaiginančios lenktynės. Žirgai vis dar dega lenktynių įkarščių, o jūs jau turbūt skaičiuojate savo laimėtus pinigus. Tapk laimėtoju, pirk biletą ir dalyvauk kitose varžybose.